Minsko ekspresas. Labadiena. Su jumis sveikinasi Rytų Europos studijų centro tinklalaidė Minsko ekspresas. Ši tinklalaidė yra Rytų Europos studijų centro Baltarusijos tyrimų programos dalis. Tinklalaidė rengiame kartu su LRT radijumi. Kiekviename iš Minsko ekspreso epizodų bandome atrasti atsakymus į Baltarusijos politinės, ekonominės, sociokultūrinės ir saugumo politikos raidos klausimus. Minsko ekspreso vedėjai yra daktaras Laurynas Jonavičius ir aš, Maksimas Milta. Sveiki, gyvi, mėly klausytojai. Šiandienos tema yra Baltarusių ir lietuvių kontaktai menų srityje. Kaip menai padeda retransliuoti baltarusių ir lietuvių tautų tarpusavio supratimą, kas mus vienija ir kas skiria meno srityje veikiančius žmonės tiek Lietuvoje, tiek Baltarusijoje, ar po to, kai Baltarusijos režimo spaudimas patyrė menininkai, pradėjo ieškoti prieglapščio kitose šalyse, Lietuva gali tapti antraisiais, galbūt net namais, kaip teatras, opera, baletas padeda atskleisti tai, kas lieka už naujienų reportažų ir politikos mokslų straipsnių fasado. Šiuos klausimus ir dar daugelį kitų mes šiandien aptarsime su Lietuvos Rusų dramos teatro vadove ponia Olga Polevikova ir Jonu Sakalausku, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro generaliniu direktoriumi. Sveiki, gyvi. Labą dieną. Sveiki. Olga, pradėkime nuo jūsų. Kaip galėtumėte žmogui, kuris nieko neišmano Lietuvos ir Baltarusijos kontaktų teatro sferoje, apibūdinti tai, kokia buvo reikalų padėtis iki praeitų metų rugpjūčio 9 dienos, būtent kalbant apie tos kontaktus, kurios turime tarp Lietuvos ir Baltarusijos teatro sferoje, ir koks yra dabartinis status quo? Iki praeitų metų rugpjūčio mėnesio nemažai teatrų turėjo kažkokį bendradarbiavimą, apie savo teatrą papasakus, apie mūsų teatrą. Apsikeisdavome tuos spektakliais ir ta praktika buvo ilgalaikė, iš tikrųjų tai buvo norma, tai buvo gerai, bet viskas pasikeitė be abejo po įvykių rugpjūčio mėnesį praeitais metais ir pasikeitė stipriai. Nei mes važiuojame, nei pas mus atvažiuoja ir neatvažiuos, kol situacija nepasikeis. Politinė situacija turiuomenį. Galiu pasakyti, kad gaila tų kontaktų, gaila tų gastrolių, gaila draugystės, daug ko gaila. Bet atsiranda nauji ryšiai. Man atrodo, kad šitie ryšiai yra stipresni, nes jų bazė yra labai labai gili, gilesnė. Tai ne tiesiog mums labai įdomu, gražu, nuostabu nuvažiuoti, o tai iš kažkokio kito poreikio ta bendradarbystė atsiranda bendradarbiavimas. Ir tai džiugina, kad šitie santykiai atranda vietos pasireikšti, kad tai yra sudėtinga ir nepaprasta, labai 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 nepaprasta, bet tas pokytis santykiuose, jis yra labai gyvas ir labai turtingas. Ir man įdomu, kai situacija pasikeis, bet šitie santykiai, kuriuos mes dabar palaikome ir ieškome, kaip jie atsiskleis jų remesniam laikotarpyje. Ar aš teisingai suprantu, kad tai yra perėjimas nuo santykių su institucijomis, tam tikrais konkrečiais teatrais, prie santykių su tam tikrais konkrečiais meno kūrėjais, su kuriais dabar jūs labiau bendradarbiavote negu su institucijom kaip tokiom Baltarusijom? Ir taip ir ne. Santykis tarp institucijų bus ant kokio nors lapelio, mes pasirašome, kad vieni kitiems įsipareigojame, bet vis tiek viskas pereina į žmogiškąjį ryšį. Aišku, šitas kontaktas dabartinis yra labai gyvas ir pagristas tik tai vat, žmogiškąją gyslelę ir žmogiškų faktoriumi. Gerbiamas Jonai, iš operos ir baleto teatro perspektyvos, santykiai su Baltarusijos menininkais, ar jie vat, panašus, kaip ponia Olga pasakoja, ar jūs turit savo kažkokią specifiką ir ar tie santykiai keitėsi kažkaip po praėjusių metų įvykių? Istoriškai žiūrint, na, ryšys šitam areale, pavadinkime, jau kokius 200 metų yra, na, nu, ypatingai artimas ir jis toks galbūt nebuvo matomas, ne visą laiką galbūt suvokiamas, kiek jis yra svarbus, bet jisai, na, nežinau, realiai mūsų operos lopšys yra apie
apie šitam areale tarp Baltarusijos ir Lietuvos, kuriuose veikia tokie kompozitoriai kaip Radvila Nesvidžiuje ir parašė dar pirmiau už Guno Faustą operą, tai čia veikia ir Moniuška, kuris kilęs iš dabartinio Baltarusijos teritorijos, po to Vilniuje kūręs. Na, iš tikrųjų, tie ryšiai yra ypatingai ir buvo ypatingai anksčiau tamprus. Ir netgi dabar galima sakyti, jie vienai per kitai buvo, galbūt jie nebuvo afišuojami, bet labai daug baleto artistų baigė Minsko baleto mokyklą, šoko Lietuvoje ir tokie mainai neišvengiamai buvo labai labai dideli. Bet jie nebuvo tokie, kaip pasakytume, matomi, afišuojami, suprantami arba kažkokie labai reprezentatyvūs, ta prasme, kad na, tai buvo teikiama kažkokių didelio prioriteto. Taigi istoriniu prasme vis laik jie buvo tie ryšiai, mes bendravom, bet jeigu kalbant apie tarp institucinį bendravimą, jisai, na, iš esmės sunkiai vyko, daugiau tas bendradarbiavimas buvo su atskirais menininkais, su menininkais, kurie dirba Lietuvoje, atvykę iš Baltarusijos, karts nuo karto vykdavo vienas kitas menininkas iš Lietuvos į Baltarusiją, bet labai su retomis išimtimis. Aš asmeniškai tiek dirbant Klaipėdos muzikiniam teatre, tiek operos ir baleto teatre, maniau ir manau, kad su Baltarusija reikia bendrauti, net jeigu ir nėra kažkokio ypatingo ekonominio, pavadinkime, bendradarbiavimo arba politinio elemento, o grinai dėl to, kad vis tik turim labai daug bendrų šaknų, vis tik turim labai daug bendrų simpatijų, na, kaip tauta tautai, galima taip sakyti, ir tas, na, noras vis tiek bendrauti, bet kokia kaina ir kad nepriklausomai nuo režimų vis tik tas bendravimas įvyktų, tai tikrai tas noras buvo ir aš bendravau ir stengiuosi užmėgsti bendradarbiavimą su kažkada su Minsko muzikiniu teatru ir su akademiniu operos ir baleto teatru Minske. Tai yra didžiausių teatrų Baltarusijoje. Mes jau buvome iki rugpjūčio įvykių, dar žiemą nuvykę, dar prieš karantiną, iki Baltarusijos didžiojo teatro, buvom sutarę dėl gastrolių, labai tokios ganėtinai plačios programos, buvom sutarę, kad mes keisime spektakliais karts nuo karto. Taip pat buvom sutarę, kad rodysime spektaklį baleto Barboro Radvilaitė Nesvyžiaus festivalyje. Taip pat kalbėjome apie mūsų dirigentų, solistų ir kitų menininkų mainus. Bendravom tuo metu su paskirtu, nežinau kaip čia pavadinti, Lukašenkos draugu, turbūt Elizarjevas toks buvo, kuris na, irgi išreiškė norą bendradarbiauti, bet taip jau nutiko, sakau, sudėliojom planus, įdėjom į savo repertuarus tuos darbus. Buvo noras, iš tikrųjų, sakau, bent jau per kultūrinę liniją minkštinti tuos santykius kažkaip dėl pačių žmonių labo. Po rugpjūčio įvykių bendradarbiavimas su Baltarusijos valstybiniais teatrais tapo neįmanomas. Aš turiu minti, kad bendrauti su jais yra iš esmės tas pats, kas palaikyti režimą. Ir turint minti, kad paskirtieji vadovai, puikiai žinom jų dosje ir jie, iš artimos, pavadinkime, to režimo pagrindinių žmonių aplinkos. Ir, tai buvo tiesiog net neetiška protestuojančių žmonių, Baltarusijos disidentų, opozicijos ir apskritai tų žmonių, kurie kovoja už laisvę atžvilgių. Taigi, mes stojame į Baltarusijos demokratinių procesų, pavadinkime taip, pusę. Ir bet kokie kontaktai nuo rugpjūčio mėnesio nutrūko, liko pavieniai kontaktai tik tai su menininkais, tik tai su dainininkais, kurie pas mus dainuoja spektaklius ir kitais menininkais, kuriais yra užmegsta pažintis ir vyksta darybos dėl ateities darbų. Taip pat esame įsipareigoję aktyviai pozicijoje dalyvaujantiems žmonėms iš būtent Minsko operos ir baleto teatro, Baltarusijos operos ir baleto teatro, kad mes vis tik rasim galimybės vienai per kitai pasirodyti mūsų scenoje ir bent jau taip palaikyti.
gerbiam Olga, aš drįščiau turbūt sakyti, kad Lietuvos teatras yra gerai žinomas ir pakankamai gerai vertinamas ir už Lietuvos ribų. Ir Baltarusijos intelektualai puikiai žino geriausius Lietuvos teatro veikėjus, spektaklius, režisierius, visus kitus žmonės. Kaip tik prieš pat prasidedant pandemijai, Nobelio premijos laureatė Svetlana Aleksijevič surengė Minske susitikimą su ir diskusiją su mūsų korifėjais, sakykime taip, Mariumi Juškevičiumi, Oskaru Koršunovu. O ką jūs galėtumėt pasakyti apie baltarusišką teatrą? Ar jis labai skiriasi nuo lietuviško, ar jis turi savo kažkokią specifišką, kiek jis yra inovatyvus, drąsus, jautrus? Kaip jūs jį apibūdintumėt? Labai sudėtinga atsakyti, todėl kad aš nesu didelė žinovė teatro didžiąją prasme in general. Bet ką aš noriu pabrėžti, mums teko bendradarbiauti su jaunais menininkais ir jie yra drąsūs. Mes bendravome su festivalio organizatoriais ir jie yra labai įdomus. Ir tos temos, kurios sukosi ir jų galvose, ir mūsų pokalbėse, tai buvo apie tai, kaip teatrą Baltarusijoje, dramos teatrą turiuomenį atskleisti, kaip ir kokiu būdu aukti teatras galėtų jų dėka ir mūsų bendradarbiavimo kaip tarp dviejų šalių. Teatras Baltarusijoje yra labai dviejopas. Iš vienos pusės labai konservatyvus, kuri kontroliuoja režimas, o iš kitos pusės nevalstybinis teatras. Teatras, kuris yra kūriamas jaunų žmonių, jaunų režisierių, jaunų dramaturgų, yra visiškai kitoks teatras. Ir kai aš kalbu man apie tai, kad man įdomu, kaip atsiskleis visa kultūra Baltarusijos mums pasikeitus režimui, pasikeitus situacijai, aš manau, kad ten reikia ieškoti įdomybių, naujovių ir praktiškai lažintis galiu, kad Baltarusijai mus nustebins ir tai bus labai gražus, labai turtingas ir naudingas visiems bendradarbiavimas. Šiuolaikinė baltarusiška dramaturgija yra labai įdomi, labai ryški, labai drąsi. Ir klausimas, kodėl? Čia turbūt irgi režimo spaudimo pasekmė, kai tu negali laisvai reikštis tiesiog veikdamas, tau reikia ieškoti formų inovatyvių. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Vien kaip iliustracija, kad prieš daugiau negu 10 metų atsirado pogrindžio teatras Belarus Free Theater, kurį Nikolas Halezinas ir jo žmona Natalija Kaleda įkūrė. Minsko ekspresas. Dar iki 2020 metų rinkimų viena garsiausių šiuolaikinių Baltarusijos operos žvaigždžių Margarita Levčiuk, ji pradėjo bendradarbiauti su Lietuvos nacionaliniu operos ir baleto teatru. Gerbiamas Jonai, papasakokite plačiau, kaip jums, tai reiškia teatrui, pavyko privilioti Margaritą? Taip jau yra pasauliniam operos biznyje, kad na, matai vienas ar kitas žvaigždės ir su jais na, vyksta derybos, tu tariesi, kokiuose spektakliuose jie gali dainuoti, suderini vienai per kitaip, na, ir tą finansinę išraišką, ir jeigu iš anksto planuojate, yra įmanomas su na, žvaigždėmis ir iškiais kurėjais operos ir baleto pasaulyje, na, dirbti, na, teatras dirba daugiausia, aišku, su pasaulio, Lietuvos ir pasaulio žvaigždėmis, tiek režisieriais, tiek dainininkais, tiek choreografais, na, mes tik taip ir dirbam, ta prasme, mes, na, mūsų ta kartelė yra labai aukštai, o operinis biznis, galbūt, skiriasi nuo daugelio, atsiprašau, kad taip sakysiu, tokį žodį, tarkim, operinė kultūra, gal tiksliau ją apibūdint taip būtų, jinai yra, na, globali, jinai yra neturinti sienų ir jinai kalba tik tai apie aukščiausią lygį ir teatrai, norintis na, išlikti tam aukščiausiam klasėj, jie turi dirbti tik su tais pačiais žinomiausiais na, arba naujos kartos žvaigždėmis, kurie ką tik laimėjo yra na, konkursus. Su Margarita Levčiuk iš tikrųjų ryšys buvo gerokai anksčiau užmegztas, jinai laimėjo tarptautinį Virgilijaus Noreikos konkursą. Laimėjo Grand Prix ir jinai, na, teatras visą laiką įsipareigodavo tiems jauniems solistams, naujom kylančiom žvaigždėm, na, pasiūlyti vieną kitą spektaklį. Na, ir taip sutapo, kad tuo laiku statėme
Kandido operetė, atsiprašau, Beršteino operetė Kandidas. Ir Kunigunda buvo tas vaidmuo, kuris puikiai jai tiko ir na, jinai sužibėjo visom gražiausiom spalvomis tuo metu. Na ir tai tapo toks netgi svarbus žingsnis ties bendradarbiavimu su Baltarusija ir su Baltarusijos inteligentija, nes į tą spektaklį važiuodavo būtent Baltarusijos inteligentai, operos žinovai ir Margarita Levčiuk tapo tuo tiltu, kuris apjungia ypatingai, apjungia ir dabar jungia Baltarusijos meno, muzikos žmonės, opozicijos žmonės ir mūsų teatrą. Tai taip atsirado ir manau, to draugystė tikrai tęsis ne vienerius metus ir tikrai mes jinai atrado galimybę dirbti čia ir manau, kad ta galimybė bus visada ir dabar, na, tiesą pasakius, net nėra kito varianto. Margarita, jinai, na, jau yra tuose raudonosios sąrašuose ir jinai grįžti į savo šalį negali. Taigi natūralu ir kad ta arčiausia Minskui matyti geografiškai vieta yra Vilnius ir mes džiaugiamės, kad jinai pasirinko būtent šitą miestą. Kažkur pergyvenam dėl jo šeimos ir dėl jos pačios saugumo, bet kita vertus, na, bendradarbiaudami kažkaip tikime, kad ir prisidedam ir prie jos talento ir prie kitų labai svarbių procesų. Gerbiam Olga, vat jūs irgi turit nemažai projektų, kaip suprantu, kartu su Baltarusiais ir vienas iš tokių ryškesnių, galbūt labiau matomų, yra bendras projektas spektaklis Kvepuojame drauge, kurį padarėt kartu su Baltarusiais. Jei neklystu, ir Boriso Dauguviečio Auskarą gavo šitas renginys, sakykime taip. Ar gali truputį irgi papasakoti, iš kodėl atsirado tas projektas, kaip vyko jo kūrimas, kokios pamokos galbūt iš jo išmoktos ar idėjos ateičiai? Tai buvo impulsas vidinis, stebint įvykius praeitų metų rugpjūčio, mes supratome, kad kažką turime padaryti vardant tų žmonių, kurie va čia visai šalia kenčia. Ir tarp kitko impulsas gimė iš tų popieriukų kabutėse ir susitarimų tarp teatrų. Mes sužinojome, kad trupė Jankos Kupalos teatro išėjo, o mes draugavome, mes planavome turėti bendrus projektus, mes planavome apsikeisti spektaklius ir staiga tie žmonės gyvi, ne popieriukose surašytos pavardės, o gyvi žmonės, su kuriais užsimezgė labai gražus santykis, jie liko be savo namų, jie liko be profesijos, be galimybės kalbėti. Mane tai pritrinkė tiesiog, aš negalėjau su tuo susitaikyti ir aš pamenu tą dieną, kai mes sėdėjome su režisieriumi, dabartiniu vyriausiu režisieriumi mūsų teatro Vladimiru Gurfinkeliu ir atėjo ta mintis, padarykime spektaklį. Aš net dabar negaliu įvardinti, kas pirmas tai pasakė žodžiais, bet kad tas impulsas, mes jį pasidaliname per pusę, tikrai tiesa. Ką mes galim padaryti, apie ką mes norim kalbėti. Tai buvo toks noras palaikyti juos, atvežti juos į Lietuvą, pastatyti spektaklį pradžioje, tai buvo kažkokia forma, kitokia galbūt sugalvota ir galų gale visiškai kitaip pasirodė šitas spektaklis. Tai buvo ir įgyvendinimas kitoks, ir žmonės atvažiavo, ne Jankos Kupalos aktoriai, o kiti aktoriai, kurie galėjo, norėjo, tiko, kuriems sąlygos patiko ir taip toliau, ir taip toliau. Bet pradžia buvo būtent tokia, mūsų draugai, mūsų kolegos liko be savo namų. Ir reikia pasakyti, kad didelę pagalbą mes sulaukėme ir iš institucijų, ir iš privačių rėmėjų, visada miniu Arūną Martinkevičių, kuris prisidėjo ir labai padėjo ir palengvino visą tą kelią, nes su manimi gali būti bet kokie gražus kilnus ir taip toliau, bet viską reikia įžeminti ir apmokėti sąskaitas. Tas projektas vyko ilgiau negu planavome, nes prie politinės situacijos prisijungė dar ir COVID situacija, kuris stabdė taip, kad galų gale aš jau vienu metu pagalvoju, kad ne, nepavyks ir nieko neišėjęs, bet pavyko ir išėjo labai sudėtingai, bet čia nėra esmė, kaip sudėtinga buvo šitame kelyje.
Svarbiausia, kad spektaklis pavyko. Mūsų planas buvo šitą spektaklį vežti, aš iš tikrųjų tikiu, bet ir profesija man leidžia tuo tikėti, ir pareigos leidžia tikėti. Kartais ten, kur politikai yra bejėgus, galima kalbėti kultūros kalba, teatro kalba ir paliesti širdis menų. Mes norėjome vežti gyvą spektaklį į festivalius. Mes jutome, kad ties Lietuvos ir Lenkijos ta banga vis tampa minkštesnė ir mažai matoma. Ir mes tikėjomės, kad per Europą, rodydami šitą spektaklį, mes padėsime skleisti žinią apie įvykius. Deja, mums nepavyko ir kol kas nepavyksta išvežti šito spektaklio gyvai, bet mes rodome įrašus ir keliose festivaliuose šitas spektaklis dalyvavo ir mes gauname labai, labai daug žodžių palaikymo ir susidomėjimo, kas yra jau labai gerai. Bet situacija ant tiek pasikeitusi dabar, kad žmonės negali išvažiuoti iš Baltarusijos į Lietuvą. Mes girdime, kad tai yra todėl, kad COVID situacija ir taip toliau, ir taip toliau, bet visi puikiausiai suprantame, kad daug daugiau priežasčių, kodėl žmonės negali palikti Baltarusiją ir atvažiuoti į Lietuvą. Pasikeis, atvažiuos, rodysime toliau, bet dabar keliauju šitas spektaklis kitų būdų per festivalius ir mes rodome, džiaugiamės, Varšuvoje rodėme, Berlyne rodėme. Ir jūs paklausite, galbūt išmokom kažko, tai be abejo, nenuleisti rankų, eit, pasitikėti vieni kitais. Atrodo, kad tai yra tokie bendri, skambus labai žodžiai, bet kai tie skambus žodžiai vyksta kasdienybėje, organizuojant visą darbą, jie iš tikrųjų gauna kažkokią kitą galę. Jo, tau nepavyksta, bet tu tiki idėją, reikia eiti ir daryti, ką tu šiandien gali, tą ir padaryk. Daug mažai, nesvarbu, padaryk nors ką. Bet vat kitas atradimas, kurį aš irgi labai norėčiau šiandien paminėti, mes galvojome prieš pradedant visą projektą spektaklį, kad mes pažįstame Baltarusius. Nu, jiegi visada, nu, visą gyvenimą. Čia Baltarusija, čia yra praktiškai mes, ar ne? Ta siena yra už 40 kilometrų. Nu, tai toliau, Baltarusija buvo tokie mums liktai aiškus. Atvažiavo mūsų komanda Baltarusijos ir mes supratome, nieko jie nėra mums aiškus. Jie nustebino mus 10 kartų daugiau, negu mes galėjom tikėtis. Jie buvo visiškai kitokie, negu mes įsivaizdavome, kad jie yra. Ir nuo to laiko mes pradėjom kalbėti tarpusavėje, kad mes tikrai atrasime juos dar ne vieną kartą. Kaip mūsų teatras, taip ir šalis bendrai. Ir Europą, aš tikiu, kad irgi atras Baltarusijoje kaip meno šaltinį, kaip įsikvėpimo šaltinį, partnerystę. Jie turi savyje kažką, ko mes negalėjome tikėtis. Jie tikrai yra labai stiprus. Profesinė prasme, jų pasaulėžiūra yra labai įdomi, plati, gili. Ir tas priejimas darbe scenoje, jis yra irgi kažkoks mišinys įvairių mokyklų ir dar tas azartas, dėl ko jie nori tai daryti, padaro iš jų iš tikrųjų kažkokius be galo įdomius menininkus, kūrėjus. Ir kaip be būtų gaila, kas šiandien vyksta, jau visus metus vyksta Baltarusijoje, galbūt žiauriai praskambės mano mintis, bet ir istorija liudija tą patį. Meno žmonėms dabar yra geriausias laikas kurti. Jie dabar turi tą šansą atsiskleisti ir save parodyti, rasti savo vietą. Tai yra geriausias laikas pareikšti, kad mes esame. Gerbiamas Jonai, operos ir baleto teatras irgi kultūros kalba siunčia politinės žinutes. Dar gegužės mėnesį surengėt labdaros koncertą, kuriame rinkot lėšas Baltarusijos politiniams kaliniams. Ta pati Margarita Levčiuk ir daug Lietuvos
teatro ir operos žvaigždžių dalyvavo. Sakykit, vienas klausimas, ar sunku lietuvių menininkus atlikėjus įkalbėti dalyvauti tokiam koncerte? Ir antras klausimas, grįžtamasis ryšys, vat, kaip jūs jaučiat, tokie koncertai jie padeda tiems patiems baltarusiams, kurie jaučia priespaudą, kažkaip geriau pasijausti, atramą toj pačioj Lietuvoje surasti, vat, jūsų toks pojūtis apie šitą renginį? Šį renginį mes surengėme per 3 dienas. Nebuvo absoliučiai jokių prašymų prievartinių, kad žmonės surengtų šitą renginį. Tiesiog pasakiau mintį savo komandai teatre ir pakviečiau žmonės tiesiog laisvą valią prisidėti prie šio koncerto, nesvarbu kuo, ar finansiniu kažkokiu tai indėliu, ar savo daina, ar organizaciniais kažkokiais gebėjimais. Ir na, įsijungia, galima sakyti, na, beveik visas teatras. Ir nebuvo net klausimų, ten kada, kaip, kodėl tokiu metu, ta prasme, iš tikrųjų, na, tai buvo tokia ypatingai svarbi solidarumo akcija, kur na, žmonės ją išreiškia, kad na, jiems labai skaudu tai, kas vyksta Baltarusijoje ir jie, nu, kuo gali jie prisidės. Tai tikrai buvo labai, na, po to renginio buvo dar užmėgstas tampresnis ryšys su Baltarusijos diaspora Lietuvoje, ypatingai su tie, kurie aktyviai reiškiasi, na, kažkuria prasme politikoje, kurie aktyviai išreiškia savo pilietinę mintį. Tai yra tikrai taip. Galbūt yra kitas toks niuansas, kad situacija yra labai sudėtinga. Nu, nepabijokim tokio žodžio, kad na, jinai ir labai labai sudėtinga. Ir visi tie, kurie na, dalyvauja net Lietuvoje palaikant ir darant įvairiausias akcijas, vėliau sulaukia na, įvairiausių galbūt keršto akcijų. Tarkim, teatras, na, aš nežinau, čia su to roliu pagalba ar dar su kažkuo tikrai, na, pajutom, kiek yra stipri ta ideologija, kažkuria prasme, Baltarusijos. Reikia turėti mintį, kad Vilniaus krašte ir Vilniuje vis tiek gyvena nemažai žmonių, nesvarbu, net savo tautybę galbūt, kurie kažkuria prasme palaiko, atskiruosios sluoksnis yra tokių žmonių, Lukašenkos režimą. Ir, na, vienaip ar kitaip davė mums žinoti per socialinę mediją, kad, na, ir visai kaip net per politikus kažkuria prasme visiškai netiesiogiai, na, davė žinoti, kad Jonai, tu trupučiuką daryk savo darbą ir nekišk kultūros į politiką ir nelįsk čia prie Baltarusijos tų reikalų visiškai. Tai tikrai, na, keletą mėnesių turėjau tokio ir sujudimo nedidelio ir aš nesakau, kad čia kažkas labai baisaus įvyko, bet vis tik net ir darant tokią labai draugišką akciją, kurios metu na, mes net nekovojam prieš režimo, o tiesiog solidarizavome su žmonėmis, kurie nukentėjo ir su kuriais tiesiog esame visa širdimis, kaip ir minėjau, mano šeima, mano tėtė yra laisvės gynėjai ir būtent, na, aš visų pirma esu su laisvės gynėjais ir demokratijos gynėjais, ne dėl to, kad na, noriu kovoti prieš režimus, o visų pirma dėl to, kad na, tos vertybės, apie kurias kalbam, labai yra svarbios ir mums, kurie dar visai nesinai patyrėme labai panašius dalykus, na, mums tai tiesiog yra kaip žmonėms, yra, mums labai rūpi, tai taip arti ir mes negalim tiesiog na, tai žiūrėti bet kaip. Ta akcija parodė, kad na, žmogiško prasme mes esame labai arti, kad iš tikrųjų dauguma palaiko, dauguma nori prisidėti, bet dabar reikia tik galvoti apie priemonės, kuriomis realiai padėti Baltarusijoje gyvenantiems žmonėmis, kurie yra aktyvūs kovoje už laisvę ir už kovoje už demokratiją. Iš tikrųjų, kai mes minėjome, koks mūsų yra bendradarbiavimas su Baltarusija, aš visą laiką mačiau tokią didžiulę takoskirą tarp žmonių, specialistų, kurie yra Baltarusijoje. Ir tai yra vienas pasaulis. Tai yra nuoširdus žmonės, norintys bendrauti. Čia Lietuvoje ir Baltarusijoje yra labai didelė simpatija vieni kitiems. Nu, tiesiog tikrai, tai labai draugiška. Ir kitas dalykas yra, tarkim, valdžios atstovai. Nesvarbu, ar tai yra jėgos struktūros, ar tai yra teatrų vadovai, ar kažkokie tai politiniai veikėjai, tie jau tos oficialiosios to režimo tvarkos.
Tai yra, nu, kitas visiškai pasaulis. Santykiai komplikuoti, bet vertybiškai mes žinom, kurioje vietoje mes stovim ir, na, pakartoju ir pakartosiu, kad tikrai mes stengsimės bendrauti. Nors, sakau, tikrai tai nėra lengva daryti, turint minti, kad mes galim tik tai, na, akcijas daryti, galbūt pakviesti vieną kitą solistą. Bet realybėje, nu, reikia žymiai didesnės paramos ir aš man kažkaip nesitikiu, kad Baltarusijos režimas kažkaip kitaip žiūrės į žmonės. Aš manau, jis tik tai stiprės, represijos tik didės ir čia greitai ramų nebus. Čia, bet vat Lietuvoje, ką mes galim padaryti, vis tik mes galim sukurti priemonės, realias, finansinės, politinės, kurios leistų žmonėms, kurie neberanda vietos ir nebegali saugiai gyventi Baltarusijoje, vis tik būti Lietuvoje, ypatingai Vilniuje, arti savo tėvynės ir taip nenutolti nuo savo kultūros ir taip ne visiškai emigruoti ir asimiliuotis, nežinau, kitose kultūrose, Vokietijoje, Amerikoje ir Anglijoje, o realiai būti labai labai arti toj šalyje, kur kultūrinis arealas labai yra panašus, o realiai, na, istoriškai netgi netapatus, bet labai labai artimas, kur žmogus gali realiai netitolti nuo savo šaknų. Minsko ekspresas. Ponas Jonai, aš grįšiu prie jūsų prieš tai buvusio atsakymo į tą bendradarbiavimo klausimą. Jūs sakot, kad taip, akcijos paramos yra gerai, jos išlaiko matomumą, suteikia viltį, bet reikia daugiau tų praktinių dalykų. Čia po visų šitų įvykių Baltarusijoje Lietuva pradėjo garsiai kalbėti, kaip mes pritrauksim IT specialistus iš Baltarusijos. Vat kultūros srityje tokia bendresnė politika Lietuvos padarimo tokių inkubatorių žmonėms, kurie kultūros galbūt žmonėms, kurie bėga iš Baltarusijos, yra persekiojami. Ar vyksta kažkokie tokie procesai ir galbūt kaip juos būtų galima padaryti? Čia galbūt ir Jonui klausimas ir ponai Olgai. Na, turiu pripažinti, kad nieko tokio kryptingo ir didelio nevyksta. Realiai mūsų visų veiksmai buvo, aš vėlgi noriu pabrėžti, kad Olgos ir Rusų dramos teatro situacija šiek tiek yra kitokia, jie turi visai, na, kitas partneriavimo galimybės ir jie jau senai, senai dirba ir tikrai jie turbūt jau yra išvystę vienokį ir kitokį modelį ir jie netgi turėjo tokį prototipą, kiek aš žinau, sukūrė, kaip čia galėtų kurti tie menininkai, ypatingai po uždaryto teatro to laiko, o pas mus vis tik mes daugiau apsiribuojame akcijomis, atkreipdami Lietuvos ir pasaulio dėmesį į tą problemą ir neleisdami užgesti tai tokiai demokratijos žiniai, bet deja, prisipažinsiu, nei kultūriniai bendruomeniai, nei valstybėje tokių, na, kažkokių inkubatorių, idėjų arba realių tokių veiksmų, kuriais galėtume pritraukti Baltarusijos menininkus, ypatingai tuos, na, žinomus menininkus, kurie jau tapo kaip disidentai netgi savo veikloje, nes aš manau, būti menininku Baltarusijoje ir dabar yra labai sudėtinga, iš esmės, net leisdamas laisvai savo mintį, kuri nieko bendro turbūt neturi su režimu, bet jeigu nėra, pavadinkime, avangardiška arba ryški, arba tokie, nežinau, postmodernistinė, postdraminė netgi tokia, nu, kur jau senai galbūt Europos teatrai nenuėjo, ta mintim, tai automatiškai tu stampi Baltarusijoje kaip ir toks, na, nepageidaujamas. Tai turiu pripažinti, kad, na, mes deja dar nepajudėjome šioje srityje į priekį ir tas noras pritraukti IT specialistus, o po to šalia to ir daugelį kitų, na, jisai netapo tokiu kūnu, kokio mes norėjome. Na, bet turbūt apie tai dabar verta kalbėti, nes panašu, kad perspektyvos greitos ir greitų permainų Baltarusijoje nebus, represijos didės ir, na, mes, aš manau, kad kalbėjome gražiais šūkiais Lietuvoje, keldami pačių savo reitingus kažkur, kad kovojo ir esam su demokratija, bet atėjo laikas, ne vien tik reitingus savo daryti, bet realiai kurti tas priemonės, realiai sukurti kažką stipendijų fondus ir kad nors ir laikinai keliams metams suteikti galimybę Lietuvoje gyventi ir kurti žmonėms. Na, nu, to neįvyko ir manau, kad, na, šitas pokalbis
kai mes apie tai kalbame ir turbūt kitos iniciatyvos, kurios galėtų būti, na, išeiti ir iš Lietuvos politikų lūpų, galėtų išeiti ir iš Baltarusijos opozicijos lūpų ir iniciatyvų, galėtų tapti kūnu. Ir aš manau, kad ateinantis metai ir būtų būtent tam skirti kurti priemonės, kuriomis kūrintis laisvi menininkai galėtų laisvai reikšti savo mintis ir tuo pačiu, na, palaikyti tą demokratinį judėjimą, laisvą mintį, be kurios turbūt sunkiai įsivaizduojama Baltarusijos ateitis. Ponia Olga. Aš pridursiu, kad iš tikrųjų priemonės turėtų atsirasti mūsų realybėje, bet kažką galima daryti čia ir dabar. Ir aš labai džiaugiuosi ir didžiuojuosi savo kolegomis, kurie nepraranda, nepraleidžia tų galimybių, kada galima nekalbėti, bet paimti ir padaryti. Pavyzdžiui, visai neseniai mūsų aktorius ir režisierius Andrius Darela padarė spektaklį su aktoriais baltarusiais, kurie atvažiavo iš Gardino, jie buvo atleisti už savo politinės pažiūras iš teatro. Viena iš organizacijų sukūrė projektą, gavo aktoriai kažkuriam laikui stipendijas, jie atėjo su noru dirbti ir kažką daryt pas mus. Ką mes galėjome padaryti, mes tą padarėme, mes suteikėme patalpas, mes organizavome tą darbą. Mintis pradžioje buvo viena, bet galų gale kūnas spektaklis įgavo kitaip, Andrius dirbo, mes dalinamės patalpom ir visai neseniai įvyko premjera, parodymos pjesės ir netgi į festivalį pakvietė šitą spektaklį tą pačią dieną rugpjūčio 9 po metų įvykių jie parodė tą spektaklį. Tai irgi ženklas, tai yra irgi gerai. Bet žmonės atvažiavo ir mum beliko tik tai juos priimti ir sukurti tą erdvę, ką mes padarėme. Bet iš idėjų mes svajojame, kad sugebėsime organizuoti stažuotojų grupę būtent baltarusiams. 2 metų stažuotojų grupę. Aktoriai baigė, aktoriai jau dirbė teatruose, galės atvažiuoti pas mus ir praleisti 2 metus čia Lietuvoje. Tai būtų stažuotojų grupė prie Rusų dramos teatro. Nes be abejo, mūsų teatro yra lengviausia tai organizuoti ir kalbos prasme, ir visom kitom prasmėm irgi. Ir galima užduoti tokį klausimą, o kodėl reikia leisti tiek pinigų, kad 2 metus čia žmonės dirbtų, o po to išvažiuotų namo ir grįžtų ir dirbtų toliau. O kokia nauda? Tas klausimas galbūt ir skamba labai baisiai ir man asmeniškai šiek tiek bjauriai, bet ir atsakymą į šitą klausimą mes turime. Profesiją prarasti per 2 metus yra labai lengva, tai yra įmanoma. Prarasti visą plejadą žmonių talentingų labai lengva, nes kiek meninkas yra stiprus, lygiai taip pat jis yra ir jautrus. Tai būtų gyvas ryšys, kur 2 kultūros persipina. Net įsivaizduoti, prie ko gali privesti tokia idėja, labai sudėtinga, bet aš garantuoju, kad tai būtų daug daugiau, negu mes dedame dabar vilčių į tą stažuotojų grupę. Aišku, reikia resursų, kas liečia sumanimą, mes jau apgalvojame, sustrategavome, mes jau įsivaizduojame, kaip, kas, kada. Per pirmus metus turėtų išeiti 4 spektakliai ir 8 programos. Per kitus sekančius metus 4 spektakliai ir 8 programos. Šitie žmonės galėtų tapti jau branduolių naujos trupės grįžus į Baltarusiją. Žmonės, kurie praeis neįtikėtinę patirtį kartu. Jie įsivaizduokite tik tai, kiek pasisems čia patirties, ryšių, žinių, tos laisvės, kurią jie jaučia ir mūsų aktoriai dalyvavę, kvėpuojame kartu, dalinosi šitą patirtim, kiek kitaip galima Lietuvoje kalbėti, kaip kitaip galima save išreikšti, kaip galima smegenis paleisti ir nebijot, kad čia tu pasakai žodį, išėjai, o tavęs jau mašina laukia apačioje. Mes įsivaizduot to negalim, o žmonės Baltarusijoje nuolatos turi turėti tą filtrą, ką pasakyti, ką nepasakyti. O jeigu aš sakau, aš žinau, kiek tai gali man kainuoti. Mums, ačiū Dievui, mes to nežinome, o jie žino. Tai vat atvažiuoti 2 metams
tam, kad išmokti mąstyti be baimės, be nuolatinio to filtro. Tai yra labai labai daug ir aš tikiuosi, kad šita mūsų idėja pasieks kažkokį rezultatą ir mes ją įgyvendinsime. Pabaigai turiu tokį klausimą mūsų gerbiamiems abiems prelegentams. Pradėkime nuo jūsų, Olga. Su kokiais kūriniais patartumėt susipažinti mūsų tinklalaidės klausytojams, kad jie galėtų geriau pažinti lietuvių ir baltarusių menininkus ir galbūt netgi jų dialogą? Kokį kūrinį galėtumėt jūs patarti, o paskui toksai pat klausimas ir gerbiamam Jonui? Aš galbūt patarsiu ne kūrinį patyrinėt, o kaip sakiau, dramaturgiją baltarusių, kadangi mano sritis vis tiek yra teatras ir teatrą aš išmanau geriausiai ir su detalėm. Aš įvardinsiu kelis vardus, į kuriuos labai rekomenduoju atkreipti dėmesį ir susipažinti su šiuo laikinė dramaturgija. Tai yra ir Pavelas Priešo, ir Konstantinas Tešik, Bogoslavskis Dmitrijus, kuris labai įdomiai rašo, ir Jekaterina Čikotovska. Čia jau, man atrodo, užtenka tam, kad susipažinti su šiuo laikinė dramaturgija ir ją pabandyti suprasti. Gerbiamas Jonai, klausimas jums. Na, mes savo repertuarą dėje neturim nieko tokio, kas padėtų supažindinti su Baltarusijos kultūra, kūriniais. Na, Lietuvoje buvo turbūt vienintelis Blik baletas atvežtas Žalgirio mūšis berods. Ir kai galėjo žmonės, tarkim, susipažinti su ta trupe, mes vis tik kviečiame žmonės į mūsų spektaklius, kuriuose pasirodo baltarusijos menininkai. Visų pirma, tai yra Kandidas, kuriame iš tikrųjų kalbama pagal Voltero kūrinį sukurto operetę, kuri iš tikrųjų kalba apie istoriją, apie neišvengiamybę, apie realybę, apie, na, toks labai filosofinis muzikinis požiūris į gyvenimą ir matyt, kad jisai labai sutapo su įvykiais, Rugpjūčio įvykiais Baltarusijoje ir taip sutapo simboliškai, kad pagrindinė atlikėja Kunigunda Margarita Levčiuk yra Lietuvoje ir jinai tą vaidinį atlieka ir turbūt geriausiai įkūnija. Ir, na, turbūt teatre reikėtų susipažinti matyti nuo šito, kad, na, pajausti tą situaciją, tą sudėtingą situaciją, kartais net situaciją, kurioje yra mažai vilties, bet kuri mums visiems yra pamoka ir kuri visus sutelkia ir kažkaip kviečia atkreipti dėmesį. Na, taip pat balete pas mus šoka tikrai daug Minsko baleto mokyklos absolventų ir na, tas pavardės turbūt nereikėtų irgi apleisti ir vienai per kitaip reikėtų pasižiūrėti pas mus visą laiką trupėje šoka baltarusijos menininkų ir na, neišvengiamai esam susiję, taigi na, kviečiam tiesiog į visą sezoną, bet turbūt tas spektaklis Kandidas su Margarita Levčiuk būtų labiausiai rekomenduojamas kūrinys, kuriame yra sąsaja tiesioginė, žmogiška sąsaja su labai labai ryškiu menininku. Noriu padėkoti mūsų abiems prelegentams už rekomendacijas, už puikias rekomendacijas. Tikiu, kad tinklalaidės klausytojai pasinaudos jomis, o su jumis buvo Rytų Europos studijų centro tinklalaidė Minsko ekspresas. Sekite mus ir naujus tinklalaidės epizodus LRT audiotekoje bei kitose tinklalaidžių platformose. Ačiū poniai Olgai, ačiū ponui Jonui, ačiū klausytojams ir iki kito karto. Minsko ekspresas.